Manoma, jog Jėzus Nazarietis vaikščiojo šiomis gatvėmis prieš 2000 metų. Tačiau ar yra įrodymų galinčių patvirtinti jo egzistavimą? Įrodymų iš tiesų yra labai daug. Nei vienas save gerbiantis istorikas nenuneigtų, jog Jėzus egzistavo. Romos istorikai Tacitas ir Svetonijus rašė apie Jėzų po to, kai apie jį rašė pirmojo amžiaus žydų istorikas Juozapas. Jis Kristų apibūdino kaip nuostabių darbų darytoją, aprašė jo nukryžiavimą bei prisikėlimą. Taigi Jėzus egzistavimai rodo daug teiginių, randamų už Naujojo Testamento ribų. Tačiau dauguma įrodymų yra būtent Naujajame Testamente. Kartais žmonės dvejoja, kaip galima tikėti tuo, kas ten parašyta, juk praėjo tiek daug laiko. Kaip galime būti tikri, jog tai, kas užrašyta, nepasikeitė metams bėgant? Mes galime būti tikri dėl mokslo vadinamo teksto kritika. Teksto kritika tiria tiek ankstyvųjų tekstų kopijų mums prieinama šiandien. Taip pat yra tikrinamas laiko tarpas tarp originalaus teksto bei ankstyviausios jo kopijos. Paprastai tariant, kuo daugiau rankraščių turime ir kuo anksčiau jie yra parašyti, tuo mažiau klausimų kyla dėl originalo patikimumo. Palyginkime Bibliją su kitais ankstyvaisiais tekstais, plačiai naudojamais švietimo įstaigose. Pavyzdžiui, graikų istorikai Herodotas ir Tukididas rašė 5 amžiuje prieš Kristų. Bet anksčiausia mūsų turima kopija yra iš 10 amžiaus po Kristaus. Tarp šių tekstų yra 1300 metų tarpas, ir mes turime tik 8 kopijas. Tarp Romos istoriko Tacito originalo teksto ir pirmųjų mūsų turimų rankraščių yra 1000 metų tarpas. Mes turime tik 20 kopijų. Dar vienas klasikinis tekstas Cezario galų karo užrašai. 950 metų tarpas tarp originalaus teksto bei ankstyviausios mūsų turimos kopijos, kurių iš viso turime tik 9 ar 10. Dar vienas pavyzdys garsioji Livijaus Romos istorija. 900 metų tarpas tarp originalų ir pirmųjų kopijų, o jų turime tik 20. Tačiau kai žvelgiame į Naująjį Testamentą, situacija yra visai kitokia. Tekstai buvo parašyti tarp 40-ųjų ir 100-ųjų metų po Kristaus. Ankstyvieji mūsų turimi rankraščiai yra iš 130-ųjų metų po Kristaus, o visas rankraščių rinkinys iš 350-ųjų metų. Turime daugiau nei 5300 kopijų graikų kalba, 10 tūkstančių vertimų lotynų kalba, bei 9300 vertimų į kitas kalbas. Taigi galime būti tikri, kad mūsų turimi Naujojo Testamento rankraščiai yra tikslūs, autentiški bei vientisi. Nuostabus dalykas Biblijoje yra trumpas laiko tarpas tarp aprašytų įvykių bei mūsų turimų kopijų aprašančių tos įvykius. Daugeliu aspektų Biblija, kokią dabar ją turime, yra daug patikimesnė negu kiti tekstai. Kaip mokslininkas drąsiai pasitikiu ir remiuosi šią informaciją.